Gerbiamas ministre, iš tikrųjų nesenai pasirodė LRT straipsnis apie cheminių medžiagų sklydimą iš lėktuvų. Tai aš norėjau paklausti, ar šis įstatymas reglamentuos tų medžiagų sklydimą iš lėktuvų, kaip bus viešinama, kaip žmonės galės sužinoti, kokias medžiagos skleidžiamas, kada skleidžiamos, kaip ta tvarka, ar dabar yra kažkokia galiojanti tvarka cheminių medžiagų sklydimų iš lėktuvų. Kaip yra? Atsiprašau, gal galite patikslinti. LRT buvo straipsnis, kad cheminės medžiagos yra skleidžiamas ir iš lėktuvų. Kokiais tikslais? Straipsnis buvo tikslais, nu, tai klimato kaita, naikinimą, dar kažką, bet esmė, ar Lietuvoje yra reglamentuota cheminių medžiagų skleidimas iš lėktuvų, ką galima skleisti, kaip informuoti. Nes pavyzdys, kai žemdirbiai skleidžia cheminės medžiagas, jie turi informuoti, registracijos žurnalus, viešinti ir kitą dalyką daryti. Ar iš lėktuvų yra reglamentavimas. Bet čia kalba net miškų purškimą, o iš to aukščiau skraidančių. Ar jums žinoma tokie dalykai? Aš žinau daug melagienų internete, bet nežinau pagristų žiniasklaidos straipsnių, liaudyje taip vadinamų chemtreilų, bet sunku net atsakyti, kokį straipsnį jūs ten skaitėt ir kokioje žiniasklaidoje, bet Lietuva net nereguliuoja išskirtinai, kaip čia, aukštai skraidančių lėktuvų išmetimų, tai numatyta tarptautinėmis konvencijomis, o jeigu gerbiamas valiau sukonkretintumėt klausimą, atsiųstumėt paklausimą raštu, aš tikrai pasistengčiau kompetentingai atsakyti apie jūsų numanomus chemtreilus. Dėkoju.